Sveiki visi, su jumis laimingi piešiniai. Šiandien parodysime, kaip greitai ir paprastai nusipiešti margutį su zebro raštu. Taigi pradėkime piešti nuo kiaušinio, jį pradedame piešti nuo dešinės pusės, einame link kairės, kylame į viršų. Tuomet nuo viršaus einame link dešinės ir gražiai sujungiame kontūrus. Kiaušinio viršus ir apačia yra suapvalinti. Tuomet pradėkime piešti mūsų zebro raštą. Jį pradedame piešti nuo kiaušinio viršaus. Prisiminkite, jog zebro raštas gali būti įvairaus dydžio ir įvairių formų. Taigi, kai pradėjome piešti nuo viršaus, taip einame iki pat kiaušinio apačios. Nupiešdami tai didesnę, tai mažesnę liniją. Ir kai nupiešėme linijas, jas nuspalvinkime juoda spalva. Thank you.